tik 48 valandos. Tiek laiko turi mūsų pardavėjo komanda, kad spėtų apdrausti jūsų droną su DJI Care draudimu. O kas tai yra? Tai specialus DJI gamintojo draudimas. Esame oficialūs partneriai, tad viskuo galime pasirūpinti už jūs. Draudimą ypač verta turėti įsigijant droną. Tačiau taip pat nuo sugadinimo galima apdrausti ir kameras bei stabilizatorius. Droną galima apdrausti 1 metams su galimybė vėliau pratęsti iki 3. Taip pat galima pasirinkti 2 metų apsaugą ir vėliau ją pratęsti dar 1 metams. Svarbu žinoti, kad aktyvavimui skiriamos tik 48 valandos nuo pirmojo įrenginio įjungimo. Draudimas veikia labai paprastai, franšizės principu. Jei kas nutinka, sumokate nedidelį mokestį, o DJI suremontuoja arba pakeičia įrenginį nauju. Dronams IT kompiuterinėse žaidimuose veikia gyvybių sistema. Per metus suteikiamos 2 gyvybės. Abu kartus dronas gali dužti, arba vieną kartą galite droną sudaužyti, kitą prarasti skrydžio metu. Net ir praradimo atveju gamintojas suteikia naują įrenginį. Kameroms ir stabilizatoriams draudimas galioja tik pažeidimo atvejais. Reikia atkreipti dėmesį, kad tiek draudimo kaina, tiek keitimo mokestis priklauso nuo įrenginio vertės. Kuo mažiau kainuoja dronas, tuo pats draudimas ir franšizės mokestis yra mažesnis. Yra dar viena svarbi detalė. Skraidant būtina būti prisijungus prie DJI paskyros. Kitų atveju skrydžio istorija neišsisaugos ir jei prarasite droną, pritruks įrodymų, kas įvyko. Tokiu atveju draudimas negalioja. Jei įrenginį su draudimu įsigijate pas mus, visko pasirūpinsime. Užregistruosime draudimą, o jei kas nutiktų, jums reikės atnešti įrenginį. Ne sezono metu visas procesas trunka apie 2 ar 3 savaitės, o piko laiko apie mėnesį. Taip pat turime dronų servizą, tad paprastesni gedimai sprendžiami pas mus vietoje.